Jiržis Menzelis, iškilus čekų kino klasikas, Oskaro Berlyno kino festivalio auksinio lokio laureatas. Nors pats Jiržis Menzelis kalba tik vieną, gimtąją čekų kalbą, kuria ir vyko pašnekesys Lietuvoje, jo kinematografinę kalbą supranta visas pasaulis. Čekų kino grandas apie kūrybą ir sėkmę, vyną ir maistą, bei dėl ko jis įžeidė bičiulio Milano Kundero žmona. Išskirtinėme interviu Lietuvo žiūrovams, laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus, spalio 22 dieną, 21 valandą, per LRT kultūrą.